Esu Justina Uškelytė, smuikininkė, kilusi iš Vilniaus, gyvenu Vilniuje, nors keliavau daug, bet kol kas esu apsistojusi savo gimtajame mieste. Muzikinį kelią pradėjau būdama 4 metų. Pradėjau lankyti paprastas muzikos, bendras muzikos pamokėlės ir vėliau įstojau į paruošiamąją grupę Čiurlionio menų mokykloje. Pačiai pradžioj groti pradėjau fortepijonu. Ir tiesiog pačios pirmos pamokos, pats susipažinimas buvo būtent pianinu, dėl to, kad abudu tėvai, jie jaunystėje patys muzikavo ir tiesiog galbūt patys galvojo, kad aš galėčiau tuo pačiu instrumentu groti ir kad jie man galėtų pagelbėti bent jau pirmaisiais metais. Bet vėliau nusprendėm ir aš pabandžiau smuiką ir jisai labai prigijo ir į 1 klasę stojau būtent į smuiko klasę. Iki 5 klasės aš stengiausi kaip ir paraleliai galbūt lavinti 2 profesijas, nes iki 5 klasės lankiau baletą ir tiesiog šalia grojimo šokdavau. 4 kartus per savaitę lankydavau repeticijas, įvairūs spektakliai vykdavo ir atimdavo laiko, bet man tai labai patikdavo. Ir tiesiog vėliau teko nuspręsti, pasirinkti būtent susikoncentruoti į vieną dalyką, ar tęsti šokį, ar muziką. Pasirinkau smuiką turbūt dėl to, kad giliai gal jaučiau, kad pakankamai gerai sekasi. Ir jau nuo pat pradžios, kai aš jau tik tais paėmiau smuiką į rankas, dar dabar atsimenu, užsimerkus galiu atgaminti, kaip aš svajodavau, būtent save įsivaizduodavau ant scenos stovinčią ir grojančią. Noras koncertuoti daugybei klausytojų, svajonė būti scenoje ir dalytis muziką vedė Justina toliau. Dar būdama gimnazijoje, ji lavino savo meistriškumą pas italų virtuozą Pavelą Bermaną, į kurio kursus Italijoje keliaudavo kas mėnesį daugelį metų. Po Čiurlionio menų gimnazijos mergina įstojo į Lietuvos muzikos akademiją, kur 4 metus tobulino savo smuikininkės įgūdžius profesoriaus Jurgio Dvariono klasėje. Vėliau akademijoje studijuojant magistrą Justinai teko proga pusmečiui iškeliauti į Graco menų universitetą ir ten tobulinti savo įgūdžius. Galiausiai atėjo laikas didžiai svajoniai – Niujorko Džiulijardo menų mokyklai. Amerikos prezidento Roosevelto žmona Eleonora yra pasakiusi, gyvenimas ar pasaulis priklauso tiems, kurie tiki savo svajonės gražumu. Ir iš tikrųjų tai yra tikra tiesa ir aš galiu tą patvirtinti savo patirtimi, nes jau daugelį metų, jau nuo paauglystės svajojau studijuoti Džiulijardo muzikos mokykloje, Džiulijardo menų mokykloje, kadangi ne tik muzika tenais yra dėstoma. Nežinau net iš kur tiksliai sužinojau apie tą mokyklą, bet išgirdau apie ją. Žinau, kad joje mokėsi patys garsiausi pasaulyje menininkai ir tai tapo mano slapta svajonė. Ir aš ilgą laiką tikrai neišdrįsau ne tiek, kad apie ją svajoti, bet jos bandyti siekti. Bet galiausiai dabar jau prieš 4 turbūt metus, prieš 3 metus vėl atgijo tą svajonę. Ir aš tiesiog nusprendžiau, pasiryžau išbandyti savo jėgas ir bandyti įstoti į tą mokyklą. Ir praėjus visą tą pasiruošimo etapą, išsiuntus visus dokumentus, įrašus, vėliau praėjus į atranką pačiam Niujorke, tenais pasirodžius ir galiausiai buvau priimta į mokyklą. Džiulijardo menų mokykloje Justina praleido 2 metus. Tas etapas pareikalavo ypatingai didelio darbo ir gebėjimų, tačiau galiausiai buvo įgytas muzikos magistro diplomas ir Justina grįžo į tėvynę. Dabar esu Lietuvoje apsistojus ir žadu, bent jau kol kas savo ateitį matau Lietuvoje, nes turbūt pabuvus ilgesnį laiką užsienyje,
supratau, kad vis dėlto Lietuva tai yra mano šaknis, tai yra būtent vieta, iš kurios aš esu kilusi. Ir kad ir kaip būtų galbūt keista, nes labai dažnai yra sakoma, savoj šaly pranašų nebūsi, bet vis tiek tas noras grįžti ir įdėti savo įnašą į Lietuvos kultūrą yra labai didelis ir tikrai stengiuosi kiek įmanoma labiau įsitraukti vėl į kultūrinį gyvenimą Lietuvos. Šiuo metu Justina yra tituluojama viena perspektyviausių ir įdomiausių jaunųjų Lietuvos menininkų ir nuolat kuria naujus projektus. Dar studijų Italijoje metu susipažinau su pianistu Cesare Pezzi. Ir kadangi jisai taip pat studijavo toje pačioje akademijoje, mes tiesiog užgimė tokią draugystę, bendri draugai, bendri pažįstami. Ir mes tiesiog pabandėme surengti bendrą koncertą, dueto. Ir mūsų pirmasis debiutinis koncertas būtent buvo Italijoje, Ravenos mieste. Ir nuo to laiko mes pradėjome muzikuoti kartu, vis karts nuo karto susitikdavom, jisai yra jau keletą kartų buvęs Lietuvoje, rengiame įvairius koncertus, tiek Italijos ambasados organizuojami, tiek šiaip tiesiog suorganizuoti koncertai. Prieš porą mėnesių pradėjome trio veiklą. Susipažinome su nuostabiu violončelistu iš Rusijos, Nikolai Šugajev. Ir jau turėjome savo debiutinį koncertą Šveicarijoje, Lugano mieste. Ir toliau norime tęsti tą veiklą. Tai būtent būtų tarsi tarptautinis trio, kadangi aš iš Lietuvos, pianistas iš Italijos ir violončelistas iš Rusijos. Kaip pasirinkti savo kelią, kaip žinoti, kad jis tikrai yra teisingas, klausėme Justinos. Svarbiausia turėti svajonę, tvirtai ją tikėti ir niekada nepasiduoti, net tada, kai užduotis atrodo neįveikiama. Man pačiai, kiek jisai kol kas dar nėra ilgas tas kelias, bet kelyje tikrai pasitaikė labai daug momentų, kada suabejodavai tuo, ką iš tikrųjų nori daryti, ar tas kelias yra teisingas. Tai ne vien paties savo pasitikėjimas savimi ir tikėjimas, kad tu gali, tikėjimas savo svajonę, bet taip pat yra labai svarbu palaikymas. Ir dėstytojų palaikymas, ir pačios šeimos palaikymas. Aš tikrai esu labai apdovanota, nes mano tėvai, mano visa šeima, jie visą laiką mane palaikydavo, visą laiką padrasindavo ir iš tikrųjų labai daug atidavė tam, kad aš pasiekčiau to, ką esu pasiekusi.